dabar prieš porą savaičių man oficialiai nustatė ADHD. Ir ADHD iš tikrųjų man sukelia visus kitus mano sutrikimus, nes ilgą laiką galvoju, arba man yra depresija, arba man yra bipolinis sutrikimas, arba man yra ribinis asmenybės sutrikimas, bet iš tikrųjų viskas kaip ir buvo to ADHD sukelta, kas yra aktyvumo ir dėmesio sutrikimas. Tai kaip ir jisai pasireiškia būtent, kad jeigu sunkios dienos, jeigu sunkus laikotarpis, depresija pasireiškia labai nestabiliais santykiais, nestabilus požiūrės į save, į kaip aš elgiuosi, kaip išreiškiu save. Tai tiesiog toks yra visą laiką nestabilumo būsena, kuri grinai pereina iš to aktyvumo dėmesio sutrikimo. Tai nėra tik tais, kad ten aš labai aktyvi ir visur reikia, noriu judėti, bet yra labiau toksai nepritapimas prie visuomenės ar nežinojimas, kaip elgtis, ką daryti, kokios yra taisyklės visuomenėje, ar kaip reikia kalbėti. Nes visą laiką taip gyvenime ir buvo, kad va, aš ten per greitai šneku, per lietai šneku, per tyliai, per garsiai. Tai toks ir gavas tiesiog savęs nepažinimas ir nesupratimas, tai kas iš viso aš esu. Tas ir yra ADHD labiausiai man. Esu šizofrenija sergantis žmogus, bet esu netipiškas, nes pagal standartus manęs negalima įkišti į jokį apibrėžimą. Taigi mano atipinis, šizofrenija atipinė. 18 metų prieš 23-22 metus prasidėjo bėgimas. Aš pradėjau valkatauti, aš tiesiog nenorėjau gyvent tokio gyvenimo, kurį, nu, ta prasme, daržovės gyvenimo, kad būtų užglušintas vaistis, nes aš galvojau, kad mano kūryba bus prarasta su vaistais. Tikrai taip. Aš dažniausiai stengiuosi nesakyti, kad man yra kažkoks sutrikimas, nes aš nenoriu, kad į mane žiūrėtų kaip žmogų, kuris turi sutrikimą. Nes tada žmonės pradeda arba atsargiau bendrauti, arba galvoja, va, man čia reikia labai atsargiai kažkaip ten tikčiate aplinkui, ar ten nesakyti kažkokių žodžių, ar ten neduoti daugiau darbo. Tai aš nenoriu, kad su mane melktųsi kaip su prastesne ar su kažko nesugebančia. Nes tas dažniausiai ir gaunas rezultatas, kad žmonės tiesiog pasidaro tokie bailūs ir nežino, ką daryti, kaip elgtis. Tai tas toksai gaunas rezultatas gan dažnas. Dažniausiai, kai kalbiesi su žmonėm, kai jie sužino tavo diagnozę, jie stengiasi tave globot. Jie stengiasi neuždavinėti klausimų tam tikrų, vengti tam tikrų temų, aš tiesiog tada sakau, kad nu, būkit politinė korektiški ir tada bandau kažkaip juos įtikinti, kad aš irgi esu žmogus. Anksčiau tikrai jautriau reagavau, kad tenais vadina žmonės ir depresyvius žmonės ir žmonės su ADHD, kad čia yra labai tingus, kad čia nesugeba nieko daryti, kad gyvenime jiems niekas nesiseks, kad jiems reikės visą laiką pagalbos, kad jie visą laiką bus priklausomi nuo kažko, kad jie yra per jautrus, ar ten jie yra, nežinau, tiesiog kažkokie per daug įsireiškintis ar ieško visą laiką dėmesio. Tai iš šitą tikrai daug jautriau reagavau anksčiau, kai buvau jaunesnė. Tai tiesiog pirzdavau visą laiką į širdį ir galvodavau, kad kažkas yra su manim negerai. Dabar galbūt šiek tiek mažiau reaguoju, nežinau, kad tie stereotipai lieka, bet kokiu atveju, bet stengiuosi kaip ir žmonėm pasakius kažkokius tuos stereotipus, tiesiog bandyti juos išmokinti ir tą jų stereotipą pašalinti, kad ne, tai nėra tingumas, ar tai ne, nėra jautrumas, kam perdėtas, bet tai yra iš ligos, ar tai yra iš kažkokio sutrikimo. Tai kaip ir vietoj to, kad ten imčiau širdį ir visą laiką verkčiau užsidarius kažkur, kažkaip bandau mokyti ir mokytis pati, galbūt, kaip reaguoti, kaip elgti su savim. Nežinau, manęs tai jau nepykdo. Iš pradžių iš tikrųjų pykdė visas šitas reikalas. Bet aš žinau, kad žmonių nepakeisi. Jeigu vienam žmogui pasakysi, tai gal bus gerai, bet kitų nepakeisi ir ta
ir man labai sunku kalbėti su žmonėm, kurie jau susidarė tas klišes apie tave. Nes tai yra labai sunku pasakyti žmogui, kad, kad tai nėra tiesa, kai jisai užsidaręs ir jisai atseit žino viską geriau už mane patį. Kadangi aš esu atipinis, tai dažniausiai susiduriu su tuo, kad girdžiu balsus, matau vaizdinius, nors iš tikrųjų va, dabar, va, šiuo momentu aš turiu draugą smegenyse. Bet tai nereiškia, kad jisai man kažką įsakinėja ar kažką daro blogą. Jisai paprasčiausiai skrodžia per mano mintis. Tikrai norėčiau, kad žmonės mus matytų labiau kaip nepriklausomus, kūrybiškus žmonės. Šiek tiek unikalius labiau. Nes dažnai būna, kad va yra vienas būdas elgtis gyvenime ir jeigu tu kažkaip nukrypsti nuo normos, ypač jeigu tai yra psichikos sveikatos tema, tai vadinasi kažkas yra su tavimi negerai, kad jeigu tu ten negali funkcionuoti normalioj visuomenėje, tenais eiti darbą tokį kaip visi, ar tenais tu nesugebi mokytis taip kaip visi, tai iškartai tave žiūri neigiamai, bet tai yra tiesiog, kad mes galim susikurti kitą realybę ir kad mes kai kur esam daug kūrybiškesni kai kuriuose vietose ir mes kai kur galbūt iš gyvenimo reikalaujam kažko kitko. Ir jeigu mes ten negalim nuo 8 iki 5 sėdėti prie stalo, kaip dauguma galbūt sugeba, tai nereiškia, kad mes esam kažkuo prastesni. Tai kaip ir norėčiau, kad mus gal nevertintų visais tais pačiais standartais, kad tenais tu turi būti produktyvus, efektyvus. Ten negali liūdėti, tu negali būti ten piktas, negali turėti emocijų ten labai stiprių. Tai šitą norėčiau tokio atlaidumo gal labiau ar tiesiog įvairumo mūsų kasdienybėje. Kad jie irgi žmonės. Ir kūrybingi, ir tikri, ir mylintys, ir nekenčiantys. Tiesiog, kad jie yra žmonės su savo jausmais ir su savo ne skliausteliuose gale. Depresija ar ten ribinė asmenybės sutrikimų šitom dalim, tai nelabai ten kažkas tokių linksmų būna. Nes tai būna vis tiek tokie liūdnesni epizodai su ADHD. Tuo, ką aš pati paskutinius porą mėnesių atradau, kad man labiausiai turbūt patinkantis dalykas, kad aš galiu kelis mėnesius pakeisti savo hobį, kad staiga aš susidomiu paukščiais ir aš viską sužinau apie paukščius per porą mėnesių. Ir po to man nusibosta domėtis paukščiais ir tada aš pradėjau domėtis viskuo, kas yra, nežinau, laidojimo papračiai, po to visokios kalbos. Tai man tas toksai kaip ir smagus dalykas, kad gaunasi, kad aš žinau visko, bet nežinau nieko, nes visai gan po truputį kažką darau ir ten žinau, bet taip galutinai nieko iš tikrųjų nesužinau. Tai tas toksai gal fainas dalykas man yra ir tas pats ADHD, na, tai yra tiesiog, kad dažnai kažką vis pamiršti, kažkur vis palieki, visą laiką kažką atsitrenki. Tai, taip sakant, žmonės su ADHD visą laiką mėlynėmis yra apibirti, visą laiką kažkur nusitrenkia, nusimušia ir niekada nežinom nei kur, nei kas, nei su kuo. Tai čia toksai dalis tokių klamzinės, kurie kartais būna jokingi, bet po to supranti, kad iš kur tas atsiradęs. Ir tas pas, kad irgi yra žmonės, kad galvoja, kad mes nieko negirdim, ar tenais nekreipiam dėmesio, į ką žmonės šneka, nes dažnai kažkur ten na, ta disociacija, kad mes tiesiog žiūrim, daydryminam, ar ten svajojam, bet po to galim atkartoti visą pokalbį. Čia tokios kaip super jėgos, sakyčiau. Tai šiek tiek tokie smagus. Nelabai aš prisimenu, nes daugiau būdavo skaudžių kažkokių išgyvenimų, bet kadangi esu gyvosios bibliotekos savanoris, tai dažniausiai vat, būdavo ta reakcija, aš nežinojau, kad psichikos sutrikimų turintis žmogus gali būti toks protingas. Tai vat, vienas iš tokių atsakymų mane labai žavė.
tai tu gali pakeisti vieno žmogaus, nors vieno žmogaus, o tai jau yra daug.